Kai knygos prabyla. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, įsijungusieji žinių radio laidą, kai knygos prabyla su Marijumi Gailiumi. Ir šį kartą laida bus labai neįprasta, nes skirta Nobelio premijos literatūros, Nobelio premijos laureatui Bobui Dylanui, taip pat neseniai praėjusiam poetiniam Druskininkų rudeniui ir visiems jotvingiams jaunajam ir vyresniajam ir žinoma atėjusiam šildymo sezonui. Taigi, laida neįprasta tuo, kad šį kartą kalbėsime su Bobas Dylanas muzikantas, literatūra, mes irgi kalbėsime šį kartą su trim muzikantais, tai yra reperių grupės kolektyvo archeologija atstovais Andaluzijos šunimi, taip pat DJ Povilu Elijumi Mariumi Martinenko, arba galima sakyti Mariumi Povilu Elijumi Martinenko ir žinoma pačiu MC Cibulsku. Sveiki vyrai! Sveikas, labas. Sveiki. Supyniau, iš tikrųjų, jeigu muzikantas ar ne laimi literatūros Nobelio premiją, kodėl literatus, poetus negalima pristatyti kaip muzikantais, juolab, kad tai nėra ar toli nuo realybės. Iš tikrųjų, Ernestas Noreika, kitaip žinomas kaip Andaluzijos šuo arba MC Bita, yra atlikėjas ir ne tik hip-hop atlikėjas, bet ir žinomas, bet jau aukščiau žinomas kaip slam poezijos dalyvis ir atlikėjas. Nerijus Cibulskas irgi yra nesvetimas muzikai, bent jau anksčiau būdavo. Na, o tavo Mariau Povilai Elijau balsas ir povyza akivaizdžiai rodo, kad esi kilęs iš hip-hopo underground ir mažų mažiausiai Bruklino. Ar neįsižeidite, ponai, poetai? Na, ne, viskas. Bobas Dylanas, apie ką mes kalbam? Kaip jūs tai vertinate, kaip jauni ar ne ir jau patyrę autoriai, Nerijaus Cibulsko archeologija yra antroji knyga, Andaluzijos šuo Ernesto irgi yra antroji poezijos knyga, Martinenko knygos dar laukiame, bet jo tekstai... Ir jinai pasirodys Estijoje. Jinai pasirodys Estijoje, bet tavo tekstai, Mariau, poetinėme Druskininkų rudenyje šių metų spalį pelnė daugybę laurų konkursuose. Va, tai galvojame apie jūsų perspektyvą, tas Nobelis visai arti. Na, ne, tai buvo Vadilna pakalbėti. Mariau, ką tu manai? Buvo į Portugalijoje neseniai, tai tada metu, mėna pasiekė ten. Man pranešė, kai sužinojau apie tai, tai buvo Portugalijoje ir iš pradžių pagalvojau, kad čia pokštas, nes... Nu. Nors po to visai džiaugiaus, nes nu, ta muzika, kurias aš pradėjau klausytis paauglystėj ir nežinau, man reikės, vat, buvo net ir mirusiems žmonėms jinai suteikta. Aš aišku labai norėjau, kad ją skirtų vienam poetui, Adoniui, kuris irgi buvo vienas iš galimų kandidatų, nes poetai irgi labai retai jas laimė. Man atrodo, paskutinis buvo Tomas Tranströmer, kuriam skirta buvo. Tomas Tranströmeris, tada mes paklauskime Nerijaus Cibulsko, ką jūs manote apie Tomą Tranströmerį ir Bobą Dylaną. Ar jie yra lygiaverčiai autoriai? Akivaizdu, tau Tranströmeris yra daręs didžiulį įtaką, ar ne? Taip. Tai čia man dabar atsakinėti reikėtų. Be abejo, kokį įtaką darė Tranströmeris ir kokį įtaką darė Bobas Dylanas? Pradėsiu būt nuo Dylano, nes tą rytą, kai atsikėliau ir iš karto lendavau Facebook ir pamačiau, kokios naujienos yra dėl šiųmetinio laureato, tai mažu mažiausiai buvo keista. Vėlgi, aš sakiau, kalbėjau su bičiuliais ir laikau tokios nuomonės, kad negaliu labai griežtai vertinti šio sprendimo Švedų akademijos, nes vėlgi nesu susipažinęs pakankamai plačiai su Dylano tekstais. Daug kas sako, ten yra poezija. Aš iš tikrųjų. Aš skaičiau ir galvoju, kad šiandien kaip tik literatūrą ir mene mačiau, kad yra išverstas vienas jo tekstas. Ir nežinau, ten eilėraštis ar tenai tiesiog dainos tekstas išverstas. Tai va, nežinau, man tai buvo stigmena tiesiog ir aš manau, kad šiais metais buvo daugiau turbūt kandidatų, kurie man patiko, buvo... Man patikau, tu pasakėjai stigmena. Stigmena. Tai va, nežinau, buvo nustabimas didelis iš tikrųjų. O dėl Tomo Tranströmerio, tai čia, na, nežinau. Aš apie tai labai daug esu kalbėjęs ir manau, kad tai yra tikrai vienas iš tų atvejų, kada tikrai žmogus yra pelnytai, gauna premiją už poeziją. Būtent ne už kažkokią tai gyvenimo kūrybą, ne už eseistinius dalykus, ne už prozą, bet yra įvertinta grinai jo poetinė kūryba. Tai man yra labai gražu. Ar laiko savivoka tave labiausiai žavė Tranströmerio kūryboje? Ar ten ta specifinė poetika, kai jis tarsi tokį vaizdį randa, taip tam realybės kampų iščiuoti? Na, aš pasakysiu tokį dalyką, labai keistas mano santykis yra su jo poezija dėl to, kad vėlgi aš nemoku švedų kalbos. Aš pasikliauju šiuo atveju tik tai vertimais. Ir jais pasikliauju ilgą laiką palyginus, tai yra nuo pat jo
knygelės, kuri pasirodė pirmą kartą lietuviškai, nuo prisiminimai regit mane. Tai nežinau, aš manau, kad šiuo atveju reikia tik tai vertimo pasitikėjimo. Ir kas mane labiausiai žavė, tai turbūt metaforos. Metaforų kampai, kaip jisai tai aprašo, kaip tai perteikiamai lietuvių kalba. Ir aš kartais būna skaitoju kūrybą ir galvoju, kad jeigu tai skamba taip lietuviškai, kaip tai skambėtų, pavyzdžiui, švediškai, originalo kalba. Svenskas, prok. Šiaip lengva kalba, jie lengva išmokti, man regis. Ernestai, man regis, pagal tavo kraują visiškai natūralu, kad Bobas Dylanas pelnė premiją, bent jau taip drįšiu prielaidą, kad turėtum taip manyti, kaip atsisi dvi žanris, bent jau, ar ne? Žmogus. Išverstas kūris. Kas pirma, ką pirma tu pats kuri, repą ar poeziją? Ar tai tau susimaišo? Ta prasme, ką pirma. Ar tu atskiri, sakykim, savo veiklas? Atskiriu, žinoma, aha, kad atskiriu. Mano eilėrašiai tikrai nėra tinkami repuoti, kaip ir mano repo tekstai nėra poezija, kad ir kiek jie bebūtų poetiški, kad ir kiek man žmonės besakytų, kad tai yra klampus, tai yra pilni metaforų, bet tai nėra poezija ir aš manau, kad vis dėlto nereiktų plakti šitų dalykų, nes muzika yra muzika, aš manau, kad muzika yra muzika ir tai yra tekstas rašomas muzikai, nėra eilėraštis. Ir dėl to, kai sužinojau, kad Bobas Dylanas gavo literatūros Nobelio premiją, tai šiek tiek buvau šokiruotas. Feispalmas? suprantu, kad jisai geras muzikantas, bet ar jo tekstai yra eilėrašiai, man asmeniškai ne. Aš irgi skaičiau originalo kalbą, sakai, literatūrą ir mene buvo vertimai, paskaitysiu. Nu, nejuntu poezijos, aš matau liriksus. Turbūt tai, ir tavo išklotinę padarytum repo tekstų būtent, būtų. Iš tikrųjų, čia vieno leidinio atstovė bandė prašyti manęs, kad atsiųščiau savo repo tekstų, kuriuos norėtų publikuoti, tačiau atsisakiau, nes iš tikrųjų, tu kai pradedi juos žiūrėti kaip į literatūros kūrinį, tai tu supranti, kad na, negali to būti visiškai. Kad ir kokie bebūtų stiprus kaip repo tekstai, jie kaip literatūra nėra stiprus. Mhm. O kokia laukia tada ateitis tų žanrų painiavos, sintezės ir maišalynės? Ar gali būti, kad, sakykim, tarkim, ir Lietuvoje premijuoti autoriai būtų, kas dabar draudžia Andriui Mamontovui gauti nacionalinę premiją? Tai mes arba su bičiuliais esam irgi apie tai mąstę, kad galbūt na, ir Lietuvoje atsiras kažkada tokių va, būtent dalykų, kad nacionalinės pradės gauti tiesiog muzikantai už savo tekstus, bet tai bus labai keista. Jau. Bet atlikimas yra labai svarbu. Ir šiuo metu patinėme Druskininkų rudenyje visi klausėmės ir galbūt netgi Antanas Jonynas, man atrodo, atribėdėmės į tavo Mariau skaitymą, kad ta impresija ar ne balso ir atlikimo yra įspūdinga ir neturi galimybės pakartoti, bet tas momentas ir svarbus jis rašo ir jis savaime vertingas. Galbūt tai yra atkreipė dėmesį Švedų akademiją. O kaip realiai tai skamba, ar galėčiau Mariu paprašyti ir ne vieną iš tavo eilėrašių, galbūt. Jo, aš vieno tokį trumpesnį, nes tie tekstai, mano, jie kitam formatė, jis lemo pozistai ilgesni, bet vieną trumpesnį esu po ranką pasidėjęs, tai galiu jį perskaityti. Pabandom tą tarp žanrinį momentą išgirsti šį kartą. Avansu. Beprotiškai trokšti nuotykių ir gyvybės tas jausmas, it nevaldomas noras lapčiomis ryti žemę. Mano nuodėm klausys man sakė, kad tai beveik nuodėmė, bet jeigu aš esu sukurtas iš žemės dulkių, galiausiai gaunasi, kad ėsdamas žemę įdedu savęs į save. Mano nuodėm klausys sakė, kad ryti žemę tai beveik nuodėmė. Šiandien buvo pagaminta 10 000 marškinėlių su užrašu būk unikalus. Kaip ir vakar, kaip ir rytoj. Mano nuodėm klausys sakė, kad ryti žemę tai beveik nuodėmė. Nenori būti unikalus. Esu žemės dulkė. Ir tu taip pat. Ryti žemę avansu reiškia avansu ryti tave ir save. Aš ryju mus dvi skaita. Aš ryju mus avansu. Mano nuodėm klausys sakė, kad ryti žemę tai beveik nuodėmė. Beprotiškai trokšti nuotykių ir gyvybės tas jausmas. It nevaldomas noras lapčiamis ryti žemę. Mano nuodėm klausys sakė, kad ryti žemę tai beveik nuodėmė. Už saują juodžemio atgailai skiria vieną tėvę mūsų. Šiandien sukalbėjau jau 100 darydamas. Avans. Taip jaučiuosi byriant grumstus, žinai, savo sąmonės stalčius. Tai ir yra verbalika, tembras, fizinis pojūtis eilėraščio, ar ne, priklauso. Tikriausiai tekstų mes kitai perskaitytumėm, sudėtumėm kitas
reikšmės. Ir tada mes nusikelkime truputėlį nuo Nobelio į mūsų kultūroje vienas svarbiausių festivalių poezijos suveigų, taip pat ir Druskininkų rudenį, kur susibėga, ar ne, praktiškai visi Lietuvos poetai, jeigu gali, ir tada jų balsas yra labai ryškus ir matomas. Ir jūs ten turėjote savo atitinkamus vaidmenis, kaip skaitovai, kaip laureatai šiuo atveju, Nerijau, sveikinimai, dar kartą Ačiū. Su jaunojo Jotvingio premija, kurią kada nors gaus ir Ernestas Norika. Nes tu poetų jaunųjų ne tiek jau ir daug, ar ne? Va, bet kaip jūs patys, leiskite paklausti, žinau, tai yra intimus klausimas, regite savo laikysinas toje poetų sueigoje. Ar, aš ten, kad važiuoju, man yra labai įdomu, smalsu, pats nesu poetas, bet labai įdomu jūs matyti ir būti kartu ir klausytis ypač laudacijų ir kalbų laureatų. Laudacija sako, čia pasakysiu klausytojams, ar ne, būtent irgi kuriejai poetai tiems tų metų laureatams. Kaip jums tam patinka? Iš ką jūs išsinešate po to poetinių rudens ir kodėl visą laiką ten vis tiek važiuojate? Nežinau, Mariau... Aš buvau pirmą kartą irgi sveikinimai su debitu. Ne, Ernestai. Tiesiog mes tai su Mantu Balakausku šiais metais vedėm jaunųjų renginį, buvom pakviesti. Ir būtent atrinkom to žmonės, kas dalyvaus. Tai mūsų toks vaidmo buvo šiaip, kad ir nebūtinai, jeigu esi kviečiamas kaip vedėjas, kaip kažkokio renginio kuratorius, vis tiek vyksti į poetinį Druskininkų rudenį, nes tai yra nuostabus festivalis. Iš esmės su bičiuliais, su draugais poetais ir pasikalbam, kad greičiausiai ir gyvenam nuo padaero iki padaero. Tai yra svarbus kažkaip asmeniškai toks įvykis, kur tu jautiesi savas tarp savų, iš tikrųjų. Kur susirenka gausybė žmonių, kuriems irgi gyvenime literatūra užima pirmąją vietą. Tai va tiesiog tokia galimybė pabūti savim visiškai. Šventė, vienas žodis tiesiog. Tai yra didelė šventė ir, nežinau, bet kokiu atveju būčiau šiais metais važiavęs ir jeigu nebūčiau žinojęs dėl to premijos, pavyzdžiui, paskelbimo ir visą kitą, tai vėlgi tas dalykas, žinau, palyginus anksti prieš visą festivalio vyksmą ir tai galbūt buvo labai gerai, kad spėjau suvirškinti patį faktą. Taip. Nežinau, kažkaip ramiai, tada viskas ten ir klostėsi, nebuvo kažkokios euforijos labai didelės, buvo apsipratimas tiesiog, bet labai džiaugiuosi, jaučiuosi vertintas. O ką įvertino? Tikiuosi vertino mano antrąją knygą. Įvertino tavo eilėraščius. Tai ta proga, gerbiamasis laureatė Nerijau Cibulskai. Ar būtų gerai, galima... paskaitysiu vieną kokį nors trumpesnį. Būk malonus. Iš antrosios Nerijau Cibulskų knygos Archeologija. Enigma. Vaikų darželis, popiečio miegas, ankštose galvų svetainėse stumdo šiltą atminties porceleną, figūros daugybę kartų didesnės už žaidimo lentą, reikiai, kurie skamba kertami pirmojo košmaro, mislė, tamsus maisto vežimas, traukiamas perigimo arklio, riedantis į valgyklą, dundas asfaltuota aikštelė kitapus liprikaištingas raginimas nubusti. Sapno stiklas, kurį laiką virpa. Einame keurai, jo net nepastebėdami. Nerijus Cibulskas ir paties autoriaus perskaitytas eilėraštis iš rinkinio Archeologija. Girdime daug eilėraščių ir turiningų pranešimų per poetinį Druskininkų rudenį. Ir ten svarbu pastebėti ir visi juntame yra tam tikri... Netgi hierarchiniai ryšiai, galima sakyti. Tarkim, kai ar ne, visi ten vakare susibūrė palėpėje, kaip jinai ją vadinasi, inkilu, ar ne? Taip, inkilas. Inkile ir vakaroja, tai tarkim, Kęstutis Navakas, ar ne, nacionalinis premijos laureatas, ten turi tam tikrą vaidmenį, natūralu. Ir, arba kiti, jūs tikriausiai atsiminate ir ankstesniais metais, kam kokie vaidmenys atitenka. Ir atkreipčiau dėmesį į Mariaus Povilo Elijo Martinenko benefisą, pasirodymą įspūdingą šiame potininkų Druskininkų rudinyje. Auditorijoje buvo viena replika, o, bičas ne iš Hebros gavo, žinai, apdovanojimą už savo kūrybą. Kaip tu jautiesi? Ar tu jautiesi iš Hebros ar ne iš Hebros? Ar toksai truputėlį išsišokėlis? Ar to paties natūralaus kanono ir proceso dalyvis? Nu, va,
pirmą kartą apsilankius poetiniam Druskininkų rudenyje, tai aš savo kūrybinę veiklą taip daugiausiai vystau sakytinės poezijos, to slemo platformai, ir aš jau gan ilgą laiką niekur nesipublikavau, nesinčiau niekur tekstų, nes man tiesiog užteko, tai man yra kažkoks derinys taip scenos ir teksto ir tokia mano duoklė teatrui, kurį aš labai ilgą laiką buvau tiesiog įsimylėjęs, ir kai mane pakvietė, aš tikrai buvau nustebęs, nes... Tave pakvietė į Druskininkų rudenį ar į teatrą? Į Druskininkų rudenį pakvietė. Ir na, aš buvau vienintelis turbūt iš tų slemerių, iš tų žmonių, kurie būtent tik scenai rašo tekstus. Ir man įdomu buvo stebėti tą bendruomenę. Nes tas buvęs slemeris. Ar tu tebesamas? Baigęs karjerą. Aš dalyvavau slemuose anksčiau, bet tai nežinau, ar save galiu pavadinti tiesiog slemeriu. Na, įtak labiausiai vertinamas kartu su MC Messium slemeris savo laiku. Su Žygimantu Kudirka. Nespėjai to patirti, taip, žinai, įsigyventi tą rolę. Aha, bet tesk. Tai stebint tą bendruomenę, kai kurios jos narius pažinojau ir gan artimai bendravom. Ir tuom patiko, žmonės ten tiesiog turi tą gerą tozę sveikos beprotybės, ir man ypač, kai įsišėldavo vakaras, ir prisimenu, su Gyčiu Norvilu, kaip mes ten kaulėlius raitėm diskotekai ten, ir krisdami vienas ant kito, ir kaip visi, ir pats bendravimas jis yra kitoks, jis nekasdienis, ir aš turbūt suprantu, ką reiškia dabar gyventi nuo vieno rudens iki kito, nes dabar jau irgi toks nekantrumas atsiranda, aišku, turbūt aš net nežinau, ar įsakantį, bet kvies ar nekvies, tai pats atvažiuosiu. Taip. Bet, iš tikrųjų vien taip. Aš atsimenu, pernai negalėjau vykti, buvau užsiėmęs, bet buvau netoliese, tai specialiai užsukau paklausyti laudacijų. Ir dar truputėlį pabūti tą laisvesnio žanro vakare skaitimu, kur šį metą buvo toksai chaotiškai linksmas, kaip šita laida. Ernestai, man reikia, jūs truputėlį kuklinėsi savo biografijos, ir aš tiesiog maždaug to lauro ne visai priimdama savo. Aš nežinau, aš tiesiog gal taip natūraliai manau, kad nesikuklinu, aš niekada nėra čia kuklintis dėl dalykų, kuriuos darėjai ar kuriuos darai, bet tiesiog man taip kartais atrodo, kad kai žmonės mane vis dar laiko slemeriu, aš jau daugelį metų tuo neusimu ir nedalyvauju slemo renginiuose, neskaitau tenais, tai nežinau, ar kitų vis dar darančių žmonių slemerių akise aš esu slemeris, ta prasme, ar jų tai nežydžia, kai mane vadina slemeriu, nors aš jau tuo nebeusimu. O kaip skamba tavo skaitimas ar slemiškai? Leiskime ir radio klausytojams susipažinti, ar būtų galima paprašyti? Ar tiesiog eilėraštį? Eilėraštį tiesiog, nebent iš knygos slemo tekstų, tai... Ne, ne slemo tekstų. Neturiu. Gal ne visi klausytojai čiuopia žodžio prasme. Slemas tai yra realiai tarsi eiliavimas, kuriame svarbiau yra atlikimas šiuo atveju. Kaip, ar ne? Nebūtinai kas. Aš kažkada labai gražų apibūdinimą visą tą radau. Tai buvo kaip hibridas iš trijų dalykų, jis kaip prasidėjo kartu su džiazo džamais, tom tokiam renginiais vakaruose. O kažkoks hibridas tarp būtent džiazo, gatvės kultūros, hip-hopo, ir net kažkas pasakė, kad trečias elementas tokių antikos poeto kaip varžytuvių, nes galiausiai vis tiek publika sprendžia, išrenka geriausia iš skaitinių. Horacijus versus Sapfo. Va. Ir, iš tikrųjų, toks būtų idealus slemas. Jis tikrai toli nuo idealumo, jis visko po truputį. Tai yra žmonių, kurių gal tas atlikimas, jis tikrai nėra geras, bet tekstas ir kaip jie priverčia liaudį įsiklausyti, jis nebūtina turėti tobulus sceninius įgūdžius, bet jie praverčia. Dar vienas autorius šioje laidoje, Ernestas Noreika, pasidalinti savo kūrybą iš naujausios jo knygos Andaluzijos šuo, bet šiuo atveju skaitomas ne iš popierinio varianto eilėraštis, o iš aparato. Eilėraštis pavadinimu Metalinis.
Visai nekeista klausytis metalinių lapų girgždėjimo, vėjo dantų kalenimo, savo akių metalinių rudyjančių žvilgsnio atšalusio, blizgančių metalinių pusnių varpelių, sniego metalinio krentančio, skambančio lyg krentantis vėjo dantys metaliniai ant metalinių plytelių, savęs metalinio, širdies metalinės plakimo lyg varpo dėl moters metalo, be prabos čia viskas rudyja, skambėjimas girgždesiu virsta, būna prieina visai patiliukais metaliniam pedutėm ir klausia, kodėl mano eilės šitokios sunkios, metalo balsu atsakau kažką, atsidūstu iš dušios gan sunkiai ir atsakymo niekaip nepakeliu. Sunko, kas toksai? Ne, visa knyga iš tikrųjų yra matyt skaitytojui sunki, turėtų būti man tie eilėrašiai, sakau, kažkaip atrodo labai lengvučiai kaip plunksnas. Mano toks santykis su jais. Poezija kurti yra, na, turbūt sutiktumėte su Tomo Venclovos, ar ne, mūsų korifėjus poezijos ištara, sunkus darbas. Nežinau, kaip, kažin, kai sakė lengvučiai, labai bejoja, jūs čia lengvai jos tos lėrius parašot. Ketverius metus Nerijus rašė knygą. Jo, taip. Antraja. Rašos tai sunkiai, tie lengvučiai lėrašiai. Tai šitoje akivaizdybėje, kai atrodo lengvučių dainų autorius, na, kabutėsi lengvučių, aišku, ten jos yra prasmingos. Bobas Dylanas gavo premiją ir daug kas pastebėjo, žinai, maždaug gal net nebeverta kurti juolo poezijos, kai laimi dainos. Toje akivaizdybėje, mylėjai, kodėl, kas mus verčia tai dar daryti. Ypač, kai atrodo, taip Švedijos akademija beveik tarsi niveliuoja, galime tai interpretuoti ar ne, jūsų pareigą, jūsų pašaukimą. Dirbti, kalba kaleis. Aš tai galvoju, kad dabar žmonės galbūt kaip tik turėtų kurti poeziją su tokiam intencijom gauti už ją kokį nors muzikinį apdovanojimą. Va, kai taip apsivers, tai bus labai įdomu, kai muzikos visokios komisijos pradės išvelginėti, kad eilėrašiai yra patys iš savęs, kad jiem net nebereikia muzikos, kad čia yra muzika. Mariu, ta misija, tavo eilėrašiai skambus. Skambus. Aš kažkaip dabar prisimenu apie savo vakar tik čia vat grįžau iš Portugalijos apie tą kelionę ir buvo begalės dalyvių iš 14, man atrodo, šalių ir ne tik iš Europos žemyno. Ir mes nekalbėjom tą temą, kodėl mes tai darom, bet kodėl mane žavė būtent slemos, na, nes, na, čia Lietuvoje yra labai daug niuansų, kuriuos būtų galima nagrinėti skirai, bet kiek aš viešėjau Portugalijai, Edinburgė, Briuselė, Estijai, kad tai yra tokios stiprios istorijos. Ir man atrodo, mūsų visą savimonę formavosi būtent su tom pasakom, su istorijom. Ir kažkaip, nesiniai prisiminu diskusiją vieną buvusį, kur sako, kad vaikas išmoksta ne tiesiog žodžius be turinio, bet jis pirmiausia išmoksta tą emocinį atsaką į žodžius. Ir tos istorijos, mano tekstuose gal mažokai tos fikcijos ar kažkokio, sakyčiau, simbolinio kalbėjimo, nes man atrodo, kad patirtis yra tas mano gyvenimo variklis. Ir jomis galima gebėjimų reikia užrašyti, ar ne, Nerijau? Taip. Aš nežinau, pasakysiu atvirai, man iš tikrųjų, vat, irgi kalbėjau nesnei su bičiuliais, kad man toksai formuojasi atsakymas, kad kas yra poezija, dėl ko tu rašai, ir man kuo toliau, tuo sunkiau tam atsakyti šitą klausimą. Tas yra kiščiausia. Ir atrodo, kad vat, bus tokie pokalbiai, bus kažkaip pašnekėsi, ir kiekvieną kartą eini pasiruošęs tam klausimui, bet neturi suformulavęs atsakymą. Ir jo vis, ta prasme, jam suformuoti tiesiog atrodo beprasmiška. Dėl ko aš tai darau? Dėl to, kad nežinau, kažką turiu pasakyti, kažkas eina iš vidaus, kažką nori užrašyti. Ir tai yra tos pačios patirtis, tos pačios praeitis, kurias norisi kažkaip tai įprasminti. Ir vat vėl kalbu, ir tai yra labai banalu. Taip, atsakymai jau yra užrašyti ir dar labiau ir toliau teberašomi. Tai tikriausiai tik tai užrašydamas ir gali bandyti priartėti prie tos, ar ne, vaivorykštės pagrindo.
Ačiū, vaikinai. Dėkui. Dėkui tau. Dėkui už, sakyčiau, smagų sleminį šitą, kai knygos prabyla. Pokalbį. Nerius Cibulskas su knyga Archeologija. Marius Povilas Elijas Martinenko su būsima knyga, kaip vadinsis? O, dar nežinau, dar siunčiu tekstus ir verstus į Estiją. Ir Ernestas Noreika, Andalūzijos šuns autorius, dalyvavo šioje laidoje. Dėkui, laimingai. Ačiū. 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 Jūs klausotės Žinių radio.